laisvė kam, ar laisvė nuo ko. Tokios absoliučios laisvės kaip ir nėra, tai yra pavojinga iliuzija. Laisvas nuo ko, nuo atsakomybė, nuo gyvenimo, nuo pareigų. Tampu nelaisvas, kai įsipareigoju. Tai neturėtumėm turbūt pasiduoti iliuzijai apie kažkokią absoliučią laisvę ir mūsų tikslas išsilaisvinti. Laisvas kam klausti, ką noriu veikti ir kur jaučiuosi nelaisvas. O priklausomybės apibrėžimų yra labai daug, bet turbūt taip liausiai tai šventasis Jonas Paulius II sako, kad vis dėlto tai yra meilės stygiaus liga, kai žmogus pamiršta mylėti save ir aplinką, tampa nebeįgalus mylėti, nebepakenčia. Tampa pats nebepakenčiamas ir kitų nebepakenčia. Ir tuomet jis neišvengiamai bėga iš realybės, kuri sunkiai ištveriama į kvaišalus, į kompiuterį, į azartinius lošimus, į vaistus, kas populiariai tos mūsų. Ir tada žmogus atiduoda savo laisvės, tampa nebe laisvas. Jis tampa kaip lėlytė su tai šniureliai spaldomas, už jį nusprendžia jo liga. Tai aišku yra ir polinkis, genetinis polinkis, kurį žmogus gali atsinešti dėl savo šeimos istorijos ir taip toliau. Ir antra yra tai visi aplinkos ar socialiniai veiksniai. Svaigalai nieko neduoda, tas yra pavojingiausia turbūt, kad jie to nieko tikro neduoda, jie išduria žmogų. Nesvarbu, jauną, seną, kad žmogus turi tikrą troškimą ar atsipalaidavimo, ar poilsio, ar įsilaisvinimo iš tam tikrų kompleksų ir dėl to ten ant drąsos, kaip sako, netaisyklingai. Tai kad to neduoda, čia kaip su greitu kreditu. Kad tam kartu atrodo įsprendžia, bet su tokiom palūkonom, kad lygus į gyvenimą žaksėsi. Jeigu Dievas nori mums duoti tokių dalykų, tai vienintelis būdas, turbūt sveikas būdas, tai nepalikti vietos priklausomybei, įsiklausyti savo ilgesius, nerimus, nemigas ir su meilė įsiklausyti ir klausti, ko trūksta, ko ilgisi ir pasirinkti tą siaurą kelią. Dažniausiai kur problema su svaigalais, kad jie siūlo greitą kelią, greitą išeitį iš sunkių situacijų, užtat netikrą. Tas mokymas visur ataidytas, dviejų kelių mokymas, tai rinktis sunkesnį kelią ir duoti savo tai, kas vertinga išlieka, kas iš tikrųjų pasodina. Tai tiesa dažnai atitinka mūsų įsivaizdavimą ir tiesos pažinimui mums verkia, kad reikia kitos mens. Kai aš guliu čia bendruomenėms akutės ir galvoju apie save gražiau kategorijom, yra paprasta, lengva ir paprasta apsigauti. Bet kai įsiveržia į tą kambarį žmogus, kuris kažkaip man sunku jį mylėti, priimti, jis kitoks, aš pažadinamas tiesai, kuri man dažnai nepatinka. Matau, kad aš ir nekantrus baisiai apie pasiundumą ten net kalba neina, kad man sunku jį pakęsti, ne tik, kad mylėtų, Jėzus kviečia mylėti. Ir ta tiesa, suris tiesa, daro mane gerą dirbą Dievo veikimą, nesuprantu, kad aš patie be šansų. Nes antraip aš galiu tikrai lengvai puikybę, sako visų kitų įdų motiną. Kai aš apsigaunu, aš gyvenu puikybei ir vaidinu Dievą, savo Dievą, kur save teisiu, vertinu, nuvertinu, pervertinu ir kitus pradėjau teisti. Ir stebėtis, kodėl nuo mano meilės visi bėga. Bet ta meilė tampa negailestinga, žudanti, traumuojanti, ne ta dieviška, kuri atskleidžia rauginą. Tai tiesa, kokie jinai bebūtų, kaip ir liaudės net išmintis, sako, geriau karti tiesa, bet negu saldus melas. Tai aš esu tik žmogus ir tame nėra blogai. Aš esu traumuotas, randuotas ir tame jokios tragedijos nėra, Dievui nėra negalimų dalykų. Man tai reikia pripažinti. Kol aš įsisukinėjau nuo diagnozės apie sveikimą, galiu tik knygus skaityti, bet ne savo kailiu patirti, kaip jis mane gydo ir išlaisvino. Tai kartais jau tai religijoje gali nutikti tas pavojus. Dėl ko mes apie liturgiją pradedam tuo. Prisipažįstu, iš esmės, kad esu liguistas. Liguistai yra kojų nuodėmėkas, neteisingai elgtis. Žalingai savo ir aplinkai elgtis. Tai kad aš esu ligonis viešpatį ir atinu pas tave. Tai kad esu be prisipažinimo, kad aš netobalas, kad aš liguistai, darbė, tai galiu būti kartais, tai jautrus, tai griežtas, dar kas nors. Be to prisipažinimo, man Dievas tampa tada dar viena pareiga, kuri gali apsunkinti. O kai aš savo pripažįstu tiesą apie save, tuomet klausyti Dievo, paklusti jo nurodymams tampa didžiausia meilė savo išraiška, nes kaip gydytojui klausydamas aš ką, jei ne gydytojui pataikau, aš sudarau sąlygas veikti, tai klausydamas Dievo taip pat, aš sudarau sąlygas
sveikti mano širdžiai, mano dūšiai, mano santykiam, mano gyvenimui galų gale tapti išliekančiu. Klausau. Drąsos būt savim ir žinot, kad, sako šventas raštas, net jei tėvas motina paliktų, aš tavęs niekada nepaliksiu, kad Dievas žino viską apie mane.